Mums ne tiek jau daug tų rungtynių beliko iki pabaigos reguliaraus sezono, taip kad kiekvienas tas rungtynės jau įmama aišku ir turnyrinė prasme, bet ir tokį kaip pusiau, sakykime, tą pasiruošimą ir play-offam, taip kad tikrai svarbios buvo rungtynės, rotaciniais klausimais, sakykime, kažkiek ir tą kokybę žengti į priekį, taip kad džiaugiuosi ypatingai apribotais kai kuriais Mažeikių lyderiais. Aišku, reikia sutikti vieną dalyką, kad Poliukienas jiem yra labai svarbus ir jisai praleido šitas rungtynės, taip kad neblogos rungtynės iš mūsų pusės, ypač antra pusė, presija, kamulio presija, taip kad džiaugiamės pergalę ir einam toliau. Kada pajutote, kad jau šitos rungtynės jūsų kišeniai laimėtos? Nu, kaip matėsi pagal taip, kaip eina ta antra pusė, kad jau einam link to, aišku, vėl tie bangavimai, kurių mes neišvengiam, neleido mum tiek pirmoj pusėj susikrauto solidesnio pranašumo, tiek ir antroj pusėj galbūt greičiau kažkiek uždarytas rungtynės, bet sakau, visumoj buvom temoj šiandien. Eigirdas sužaidė sezono rungtynės, tuo tarpu Tayloras apskritai karjeros čia Lietuvoje per tuos porą sezonų, kaip jums jų pasirodymai? Neblogai, nu, sakau, mes norisi visą laiką tuos žaidėjus, kaip sakyt, pakelti jų ir tą mentalą ir kuo, sakykime, aukščiau, bet su tuo pačiu metu suprantam tokį dalyką, kad visi 12 nu, nesužaistau tą dieną, taip kad apie juos mes čia kalbėsim atsisėdę, taip kad aš jau minėjau vieną kartą, aš nenoriu veltis individualius dalykus, kažkada manęs klausė apie Eigirdą, kas su juo negerai, šiandien, kaip matom, jisai sezono rungtynės, kaip sakot, sužaidė, nu tai vadinasi kažkur link judam ir sakau, norisi, kad kiekvienas žaidėjas, nu jisai vienokioj ir kitokioj roliai svarbiausia būtų kuo įmanoma produktyvesnis. Arturo Žagaras šiandien jau buvo registruotas rungtynėms, kada galime tikėtis jo jį pamatyti aikštėje? Nu, manau, kad savaičių klausimas. Taip pat jūsų kolega Mindaugas Brazys šiandien su įtvaru ant kojos, kas ten nutiko? Trauma nutiko, taip kad irgi viena iš priežasčių tikrai žaidėjai pasistengė, kad Mindaugui bent kažkiek prašviesėtų tie pastarosios paros įvykiai, taip kad trauma ir tikimės, kad kuo greičiau grįžti reikiuotė ir pilnų pajėgumų bus pasirengęs padėti mums. Čia tą parketą naują išbandėt? Taip išbandėm, jo, bet kaip sakom, svarbu žaidėjai sveiki būtų ir būtų pergalės, o treneriai jau kažkaip. Congrats to Wolves for the victory. Today simple they were better team. We have some moments, good moments in the game. We have some ups and downs, but simple. Yeah, they were today better and congrats. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris pasveikino Vilkų komandą, kuri jo nuomonė buvo geresnė komanda šį dieną. Mažeikių komanda turėjo gerų momentų, buvo pakilimų nuopelių, tačiau bet kuriuo atveju treneris pažino, kad Vilkų komanda šiandien buvo pajėgesnė. Martynas Paliukienas was missing this game, not played. What is his situation? He has some small injury and this upcoming days he will be okay. Klausimas buvo apie rungtynėse nežaidusi Martyno Paliukieną ir kokia yra jo situacija. Pasak trenerio, jis turi smulkę traumą ir artimiausiu metu turėtų grįžti rikiuotę.